Nebejoju, jog jūs dažnai galvojate apie gyvenimą ir mirtį. Ir aš žinau, jog kai jums buvo 10 metų, jūs turėjote kažkokį susitikimą su laidotoju, kuris pakeitė jūsų požiūrį. Kas tai buvo per susitikimas? Žinote, būdamas vaiku, labai mėgau būti kapinėse. Ten tylu. Ramu. Daugybė gėlių. Čiulba paukščiai. Nuostabi graži gamta. Kartą ten susitikau laidotoje, kuris man pasakė: tu jau pakankamai didelis. Eime, aš tau kai ką parodysiu. Bretanėje kapinėse yra nedidelis namelis, kuris vadinasi Osuai. Ten suneša iškastus medinius karstus. Reikalas tame, kad Prancūzijoje kas 100 metų senus karstus iškasa. Kitaip nebus vietos naujiem laidojimam. Laidotojas paėmė karsto dangtį ir atsuko jį į mane vidinę pusę. Ir ant jo buvo matomi pėdsakai nuo žmogaus nagų. Ir jis man pasakė, jog vienas iš 5 palaidotų yra palaidojami gyvi. Vargšas pabunda karste, bando ištrūkti į išorę ir miršta uždusęs. Paprašyk, kad kai mirsi, tau įleistų orą į veną, patarė tas žmogus. Embolija ir viskas normalu. Bet mirtis neegzistuoja. Mes pereiname iš materijos ir žemų vibracijų pasaulio į šviesos pasaulį ir labai aukštų vibracijų. Tai pavaizduota budistų piešiniuose In ir Yan. Ir Biblijoje parašyta: Dievo dvasia plaukė vandeniu. Ir atskyrė apatinius vandenis nuo viršutinių. Tai yra materialų pasaulį nuo dvasinio. Žmogus pastojai pereidinėja iš materialaus pasaulio į dvasinį ir atvirkščiai iš dvasinio į materialų. Vyksta nepertraukiama reinkarnacija. Krikščionys ir tikėjo, jog taip yra. Apie tai parašyta Luko ir Mato evangelijoje. Ir jūs tuo tikite. Aš pamenu visus savo gyvenimus per 78 tūkstančius metų. Nuo to momento, kai atėjau į šį pasaulį. Nuo kromanjoniečių laikų. O jūs nepamenat? Aš net paskutinio nepamenu. Na tai keista. Net nenormalu. Jūs nepamenat praeities. Nejau nepamenat, ką darėte vakar. Vakar taip. Už vakar. Ne, aš pamenu, ką dariau šiame gyvenime. Bet visi kiti praėjo pro šalį. O aš 7 metų jau žinojau, kas buvau praeitame gyvenime. Ir kai aš apie tai papasakojau parapijos kunigui Bretanėje, kai pasakiau jam, jog išgyvenau reinkarnaciją, jis suriko: tai neįmanoma, taip nebūna. Taigi, draugai, tokia galima sakyti įžanga į būsimą vaizdo įrašą. Paskutiniu metu iš įvairių šaltinių šmėkčioja tam tikrą informaciją.
tai ten, tai šiandien išgirstų. Todėl nusprendžiau artimiausiu metu padaryti vieną įrašą. Temos esmė kaip ir apie mirtį. Bet galbūt paliksiu intrigą. Šią informaciją pirmą kartą išgirdau gal prieš keletą mėnesių. Dar abejojau, ar daryti apie tą įrašą ar nedaryti. Iš tikrųjų net buvau pradėjęs, bet po to kažkaip mečiau. Tačiau paskutiniu metu ši informacija vis išlenda. Todėl visgi nusprendžiau, kad reikia. Nepažadu, kad sekantis įrašas bus apie tai, tačiau greitų metų bus. Informacija tikrai gana įdomi ir gan šokiruojanti. Ir vėliau dėmesingesni, manau, supras, kodėl šis trumpas įrašas buvo įžanga. Taigi tiek, dėkui, kad klausėt.